2022 metais ūkininkas iš mažo Kinijos kaimelio pastebėjo keistą reiškinį. Jo auginamos avis pradėjo elgtis labai neįprastai, jos pradėjo eiti ratu viena paskui kitą. Tai tęsėsi antrą, trečią dieną, bet jos vis dar ėjo ratu, jos netgi nustojo maitintis. Tad jis nusprendė įtaisyti stebėjimo kamerą ir nufilmuoti šį keistą reiškinį. Jis pastebėjo, kad jo avis yra tarytum ištiktos transo. Kelios iš jų dėl išsekimo netgi krito negyvos. Šis reiškinys truko ištisas 3 savaites. Veterinarai nesuprato, kas lėmė šį keistą reiškinį, nebuvo rasta jokių ligos požymių. Šiuo metu pasaulyje dedasi iš tiesų kažkas keisto. Šis fenomenas pasireiškia visame pasaulyje. Mokslininkai visiškai bėgia atsakyti klausimus, kas tai lemia. Gyvūnai ir netgi vabzdžiai pastebimi keistai besielgiantys, kai kurie iš jų pastebimi dienų dienas einantis ratais. Bet ką tai galėtų reikšti? Ar tai perspėjimas, kad kažkas greitai negero nutiks? Kai kurie gyvūnai jaučia tai, ko žmogus negali, kaip pavyzdžiui elektros magnetinius laukus. Kitų gyvūnų rega ir klausa daug kartų tobulesnė už mūsų. Mokslininkai yra įsitikinę, kad kai kurie gyvūnai jaučia magnetinių laukų pokyčius. Gyvūnai reaguoja į gamtos pokyčius, prieš artėjant oro permainoms, tokiems kaip uraganai. Gyvūnai pajutę šios oro slėgio pokyčius pradeda keistai elgtis, išskrenda arba pasislepia kur saugu. Bet matant, kad tai nutinka visame pasaulyje, tai galėtų liūdyti apie artėjančią kur kas didesnę nelaimę visos planetos mastu. Daugybė įvairiausių nelaimių yra nutikusių prieš mūsų akis. Įvairiausios biblinės pranašystės išsipildo kiekvieną dieną. Ar tai gali būti perspėjimas, kad kažkas artėja? Ar kažkas naudojasi šiais gyvūnais, kad mums kažką perduotų? Naujajame testamente yra sakoma, 1/3 visų gyvų sutvėrimų vandenynuose mirs ir 1/3 visų laivų buvusių jūrose bus sunaikinti. Tai bus paskutiniosios dienos pranašai. Visa žemė gedės ir visi, kurie joje gyvena, išnyks kartu su laukiniais žvėrimis ir padangių paukščiais. Netgi jūros žuvis išnyks. Pasak Biblijos, išaušus paskutiniai valandai, Dievas naudosis gyvūnais įvairiausiais būdais. Mirs daugybė gyvūnų. Jie pradės elgtis labai keistai. Netgi paukščiai kris iš dangaus. Ar toks keistas gyvūnų elgesys gali kažką tai reikšti? Ką jūs manote? Savo nuomonę palikti galite komentarų skiltyje. O dabar iki susitikimo kitame įdomiosios dokumentikos video.